Štai Vytas, jis dirba autoservise. Ten jį visi vadina tiesiog vicioku. Čia jo mergina, Dovilė. Ji yra neištikima jam su tokiu vienarankiu mafiozu ir turtingu ūkininku. Jaunesnė vicioko sesuo prieš viską maištauja, todėl skuta aplikai galvą ir kartais pavartoja narkotikų. Vicioko brolis, jis ieškomas policijos už turto prievartavimą, o jo tėtis jau seniai sėdi už tai kalėjime. Prižiūrėtojai jam ten leido auginti papūgą. Mama, ji gyvena Italijoje su restorano savininku Alfonso Bellagio. O geriausias draugas Simas užsidirbo Anglijoje pinigų ir ten pasikeitė lytį. Grįžęs bandė pirštis viciokui. Už tai aišku gavo į snukį. Policijos kumelė Tundra išspyrė vicioko mašinos priekinį stiklą. Ir ko čia Vytautai šypsais dabar? Neturėtum šypsotis, nes tavo gyvenimas yra pakankamai šūdinas.